Kolekcininkas Ramutis Petniūnas tvirtina radęs dokumentų nemažiau svarbių nei vasario 16-osios aktas. Vienas jų Antano Smetonos išrinkimo prezidentu 1919 balandį protokolas, kitas Augustino Voldemaro vyriausybės suformavimo rankraštis. Kolekcininkas sako neprarandantis vilties rasti nepriklausomybės akto originalą, o turimuose dokumentuose savo užčiuopė užuominą, kur jis gali būti. Pirmasis, kuris dar nerastas, tai yra nepriklausomybės aktas. Antrasis pasirinkimas kelias valstybingumo, tai yra prezidentinė valstybė, yra prezidento rinkimas, jo priesaika ir trečiasis pirmosios vyriausybės sukūrimas. Tai, kaip aš dabar galvoju, aš antrą ir trečiąjį pavyko surasti tuos dokumentus. Latvijoje pradėti specialiųjų pasienio pajėgų mokymai. Taip reaguojama į Wagner samdinių atvykimą į Baltarusiją ir Lenkijos pranešimą apie oro erdvę pažeidusius du baltarusių karinius sraigtasparnius. Dėl incidento Varšuva paskelbė didinanti karių skaičių pasienyje, taip pat siunčianti kovinius sraigtasparnius. Saugumo padėtis prie sienų su Baltarusija sudėtinga nuo tada, kai Minskas pradėjo naudoti migrantus kaip hibridinio karo įrankį. Atvykus Wagnerininkams, padėtis dar paaštrėjo. Popiežius Pranciškus ragina jaunimą kovoti su klimato kaita ir skurdu bei kitomis socialinėmis problemomis. Pontifikas antrąją vizito Portugalijoje dieną susitiko su Lisabonos katalikiškojo universiteto studentais. Pranciškus pabrėžė, kad planeta vis labiau tampa panašiai į didžiulę atliekų krūvą. Į Lisaboną popiežius atvyko dalyvauti pasaulio jaunimo dienose, savaitę truksiančiame tarptautinėme katalikų sambūryje, kuris manoma sutrauks milijoną tikinčiųjų. Vilniaus moterų namai surengė piketą, siekdami pabrėžti, kaip svarbu ratifikuoti Stambulo konvenciją. Tarptautinė smurto prieš moteris ir smurto artimoje aplinkoje prevencijos bei kovos su juo sutartį 2011-aisiais Stambule priėmė Europos taryba. Pasak Vilniaus moterų namų direktorės, svarbu, kad žmonės žinotų konvencijos turinį, nes dokumentas visuomenėje sukėlė daug diskusijų ir prieštaringų vertinimų. Minint pasaulio lietuvių bendruomenės 65-asias įkūrimo metinės, Trakų rajone Angelų kalboje atidengtas pasaulio lietuvių angelas, simbolizuojantis viso pasaulio lietuvių vienybę, saugant ir puoselėjant lietuvybę, kalbą, tradicijas ir istorinę atmintį. Ažuolinė 4 metrų skulptūrą sukūrė medžio drožėjas iš Alytaus Saulius Lampickas. Angelų kalboje yra per pusę 100 tautodalininkų sukurtų įvairias bendruomenės globojančių angelų. Aukcione Sotheby's rugsėjį bus pateikta iki šiol nematyta legendinio britų dainininko Fredžio Merkurio kolekcija. Tarp jų grupės Queen lyderio sceniniai drabužiai, taip pat dainų tekstų rankraščiai bei asmeniniai daiktai ir sukaupti meno kūriniai. Visi daiktai iki šiol saugoti Merkurio namuose Londone. Prieš aukcioną kolekcija bus eksponuojama Niujorke. Vėliau gerbėjai galės įsigyti atskirus daiktus. Aplinkosaugos organizacijos Greenpeace aktyvistai surengė protestą prieš Britų premjero Rišio Sunako energetikos politiką ir juodų audeklų apgovi vyriausybės vadovo namą jo rinkimo apygardoje Šiaurės Anglijoje. Britų vyriausybė neseniai pranešė, kad nepaisant aršios aplinkosaugininkų kritikos, išduos šimtus licencijų naftos ir dujų gavybai Šiaurės jūroje. Sunako teigimu, tai leis sukurti tūkstančius darbo vietų.